Puikus rytas, saulė šviečia, bet labai nesmagus vėjas. Ir panašu, kad šiandien visą laiką įsime pusį kaktą. Bet ne tam esmė. Bet vakar po haiko, tai taip koja skaudo. Prasme, šitoje kelionė taip man neskaudė koja. Nesvarbu kokia būdavo minimo diena, vis tiek taip neskaudė koja kaip po vakar. Na, visiškai kitoks krūvis po laipėjimo ir nesau toks medis, nesi nori keltis. Buvau išėjęs į lauką pavaikščio, tai vos vaikščiojau. Ir dar nugarą skaudo, nes vakar nudegiau. Žodžiu. Viskas, atsisveikinu su A miesteliu ir palieku piečiausią Lofotenų tašką. Dabar maždaug kokia 40 km grįžinėsiu tuo pačiu keliu ir po to jau likusi kelią dalį šiandien važiuosiu naujų kelių. Ir vėjas tiesiai į kaktą. Jau geriau apsiniaukę būtų rimtai ir būtų štilius. 100% aš už tai. Nu, saulė smagu, bet vėjas toks, kad vos įdi. Užsipirkau dar oboliukų ir batoną. Čia nais keliautojai dar stašėm. Čia du dviračiai. Ten dar du dviračiai. Žodžiu, visi keliauja į A, o aš išvažiuoju. Nu, reikia truputį palaukti ir per raudoną. Nes tiltas padarytas sienos juostos. Čia taip norvegai, turtingieji. Negalėjo dviejų juostų tilto padaryti. Tai dabar truputį kamščiai. Ten. Tai kai tik žalias užsidega, man visą laiką reikia paspausti, nes labai greit užsidega vėl raudona. Pūkštėliau į dušiuką, šį kartą ėmėjau 6 minutės, nes su 3 minutėm jau sunku suspėti. Tai 20 kronų, tauriukai 6 minutės šilto vandens. Tai dabar pavalgęs, nusimaudęs ir dar net vlogą sumontavęs, tai belieka tik minti. Panašu, kad mašinai važiavo į griovį, nuvažiavo nuo kelių. Marius sakė, kad tokie siauri keliai čia yra, čia dažnai nuvažiuoja mašinos nuo kelio. Bet žinoma, tas dažniau būna žiemą, kai būna slidu. Saulė slepiasi biškį pasislėpus už horizonto. Jau. Nors dabar iš dalies, kadangi grįžinėjau Lofotenais, tai iš dalies vėl grįžtų į šiaurę. Bet čia labai minimaliai. Ir po to vėl leisiuosi žemyn, pakrantę. Ir po truputį darysis naktis. Ir apie naktis visą laiką pagalvoju, kai važiuoju tuneliais. Kai važiuoju tuneliais, man yra tokia nostalgija dabar, kaip norisi, kad kokį tiesiog naktį pasivažinėt po Kauną. Tokia va man nostalgija yra, kai važiuoju tuneliu. Kiekvieno tuneliu jo tokį naktiniam pasivažinėjimo norisi.
Šiandien su kilometrais nepersidengiau, numyniau 90 km ir pagal žemėlapį atvažiavau kažkokį, nežinau, pusiau kempingą, pusiau privačių namelių kvartalą ir čia nelabai suprasi, ar čia pusė išnuomotų, kas čia su karavanais atvažiavę. Pavyzdžiui, šitam pardavinėje. Iki rašo 85 000 kronų, tai 8500 eurų už šitą trobelę su tokiu vaizdu. Nu, sakyčiau, gera kaina, nu, bet čia visiškas vasarnamis. Tai va, tokių čia trobelių daug, kai kur karavanai stovi, kemperiukai, kiti tušti, tai čia, kaip suprantu, nieko realiai nesuprantu. O aš susiradau vietą, štai va, čia nais, prie paplūdimio, ant žolytės, ten tiksliau tokie krumeliai, bet, ai, gerai, bus, įsimiegosiu, nes jau tiesą sakant pusė 12, biškiai užsitėsi šiandien dienelę, nu bet, smagus oras, nes šnekėjau su degalinis pardavėja, tai sakė, kad toksai oras, tai realiai būna tik tai savaitė, dvi savaitės per sezoną. Tai I'm lucky.